Taip pat sveikinimai irgi visai komandai. Buvo svarbu šiandien padaryti visą darbą iki galo ir mums tas pavyko. O galbūt, sakykime, kas pavyko, kas nepavyko, tai pačios rungtynės buvo tokios, kad labai svarbu buvo įmušti įvartį pirmam kelnį. Gal tik pradėjus žaisti truputėlį jautėsi, kad labai svarbu šiandien mušt, varžovai šiek tiek nusileidę žemiau, jų tikslas buvo atsiginti, pabėgti kontratakas, tai kažkoks nuo pat pradžių mini toks nervingumas jautėsi, tai bet svarbu, kad įmušėm pirmam kelnį, mums tas buvo labai svarbu visom prasmėm. Tada antram kelnį kažkiek gal pradžia buvo tokia, gal vėl varžovai su pirma mintim, kad irgi siekti išlyginti, tai buvo toks mini nervingumas, bet vėl tą momentą pavyko komandai viduje suvaldyti ir viskas kiek nurimo ir baigėm taip, kaip ko tikėjomės ir ko siekėm, tai labai džiugu dėl to. Po pirmo kelnio buvo atliktas keitimas, atrodė Šelnegeris visai nevagai žaidė, čia buvo jūsų sprendimas ar kažkas nutiko? Pirmam kelnį jis gavo kontaktą, kaip matėm buvo pastatytas baudos smūgis ir jis tiesiog stiprų skausmą kentė ir nusprendėm, kad nelaikysim. Kaip su kitais traumuotais futbolininkais grįžtant paskutinių rungtynių, ar dar nėra aišku? Manau, paskutiniam rungtynėse, nu, vėlgi turim dar ir gal laiko ir treniruotės ir visko nutinka, bet dabar atrodo, kad gal gale sezono paskutiniuose rungtynėse bus visi žaidėjai pasiruošę žaisti.